Nuogas išsimaudžiau prieš pat bažnyčią. Nu ir nieko. Jau truputį smirdėjau. Jau reikėjo išsimaudyti, plus va, jau šiandien geras oras. Tai pats tas, aišku, čia užtrukau šiandien. Vėl po 12 jau dabar yra, bet nu ką darys. Taip jau būna, kai rytais montuoju vlogus. O, tokio vaizdo vakar nesimatė. Dabar jau visai gražu. O, kalnai. Jau po truputį. Atsiveria. Čia iš viso kažkokia dvigubo barža, čia viena, čia antra pajungta, atrodo bent jau taip, kažkokia jungtis yra, transportuoja. Tai visi baržų kapitonai mane žinos čia, kaip vietinį. Nu ką, jau užkupiau šiukšlių maišą. Neblogo. Radau čia kavinukę. Išsimėsiu šiukšlės. Labai greit prisikupė. Skardinės daug turio užima. Nes šį pačio popieriaus tai nėra labai daug. Nes ką, aš valgau kruopas, košę. Tai ten, kol suvalgai, tai šiukšlių kaip ir nesusidaro. Tai pagrindinė šiukšlės skardinės ir dar batonėliai. O, asfaltas. Nu va. Turim tą minį, kad tenais šiukšlių dėžiai buvo pampersas, tai kaip suprantu, šitose nerušiuoja. Ką, galim plaukti toliau. Gal kam iš vokiečių parplaukdyti truputį malkų? Nu jo, čia normaliai. Pasikraut galima. Dėl šitos visos baržos ir laksto. Viena paskui kitos, tik spėk valdyt baidarę. Richardas plaukia. Panamera ant stogo, ant viršaus. Vandens mocas ant viršaus. Kateriukai, žodžiu, plaukiojant į chatą. Kaip ir pas mane. O, bangelės. Nu, kas čia bus? Ramiai. Bum. O, net bangos lūšta. Richardas su daug kilovatų. Ir plūkė. Sėkmės, Richardai. Aš Panameros neturiu čia pas save ant kapoto, bet turiu saulės panelės. Thank you.
sustojau pietų darytis. Dar viena baža plaukia. Tik jeigu aš gerai žiūriu, jinai su Lietuvos vėliava. Geltona, žalia, raudona. Nors ten tokia pablukus, tai gali būti ir balta, žalia, raudona. Net nežinau, kokios šalies. O šiandien šventiniai pietus, tai išsiviriau makaronų ir įsidėjau dar likusią vieną tą žuvų konservų su tomatais. Tai va, dabar tokia būza, gera dozė čia man bus, skaniai. Jo, šiaip tai pakrantėse nemažai turistaujančių, žvejojančių. Nu, čia tarp tų dambų yra tų tokių viečikių, kur galima privažiuoti su mašina. Tai va, iškart ir pasijaučia to turizmo. Dabar tik praplaukiau ženklą, mano sąskaitoje yra 511 km. 511, neblogai. Neblogai, rytoj pasiekiu pas savo miestą. Ten kaip ir turėčiau susitikti dar su vienais lietuviais. Ir sakė, jie nusiveš mane pas save. Tai apie 120 km, ten ir kalnų jau yra ir panašiai, galima pahaikinti. Tai kažkaip nesinorėjo atsisakyti. Turint omeny, kad Vokietija ta pirmoji turbūt ir paskutinė šalis, kur dar va taip galima daugiau su tautiečiai susitikti, pabendrauti, nes paskui Austrijoje turbūt bus tik tais viena. Tai viena kaip ir irgi turėčiau su kažkom susitikti, kažkas gal kaip ir lauks. O paskui viskas, Vengrija, nu aišku dar Slovakijos siena, Vengrija, Kroatija, Serbija, tai ten iš viso tikėtis lietuvių, manau, labai naivu būtų. Aišku, gal atsitiktinai kokie turistekai arba gyvenantis, bet šiaip tai jo. O dabar va šiandien man draugas atsiuntė žinutę, kad Serbija kaip jau ir užsidarė irgi nuo visų, bent jau lietuviams užsidarė, tiek įvažiuoti, išvažiuoti. Tai vėl klausimas, aišku, man iki Serbijos yra, nu nežinau, mėnesiukas, turbūt koksai, gal mažiau, sunku spręsti, bet jeigu neatsidarys, bus įdomus klausimas, kaip ją patekti. Visgi Serbija yra, pradžiai eina pasienis su Kroatija, tai tu kaip ir gali Kroatiją dar ir kloti. Paskui jo baigėsi tas pasienis, tada ir kluoji tik tai Serbiją. Ir tada jau klausimas, kaip ten seksis. Ar ten mane lengva ranka prarašys, kaip solo keliautoja upe ir sakys, varyktų čia. Nes vėlgi, ką šneka Lietuvos, ką rašo Lietuvos žiniasklaida yra viena, o kita yra, kai tu priplauki ir privažiuoji prie sienos, tai visai kita būna kalba. Tai taip kažkaip neimu nei dušę, nei plaučius. Žiūrėsim, jei ką reikės karantinuotis, o jei ką reikės palaukti. Aš laiko turiu. Aš ir galvoju, kodėl čia tiek daug žmonių pakrantėsi. Po to atsiminiau, šiandien penktadienis. Nes kažkaip praeitom dienom tai tuščia, vienas kitas, tik tai žvejas, dar kas nors. Va, ir vėl brigada. Bet čia tai visi šutvėm. Taip kad
Nu, pasitaiko pavienę mašiną, bet visi brigadom. Čia gyvo hebrytė. Žodžiu, visi. Visaip. O, dar parvaro vieną baržą. Čia dėti besėlių žmonės, tai atrodo kaip jie. Lietingi, bet neturėtų šiandien lyti. Na jau kaip ir 8 vakaro, norėtųsi kažkur apsistoti, bet atplaukiu iki miesto. Nelabai ką matau čia nais aplinkui. Reiks paieškot. Nu, radau tokį spotelį. Šiaip vienintelis toks prieinamas, visai fainas prieimas. Šalia dviračių tako. Tai gal niekas čia manęs labai nekabins. Nežinau, nu, gal ir viskas bus ok. Nors čia yra ženklas, kad kaip ir 36 metrų zonoj private grundstuk. Tai kaip suprantu, čia ta žalytė neveltų nušienauta. Aišku, čia nais jau prasideda gyvenamieji namai su kiemais. Bet čia toks savo radau plotelį, nes visur kitur aplink miesto pakrantės visur apžėlė arba akmenys arba statu sunkus prieimas. Tai čia tokia kaip ir viena vietelė, kaip tik man. Nu, bandau pakuotis, ką žinau. Išvarys, tai išvarys. Done. Nu, nors ir galok išką, kodėl man akutas jau klapsi. Ne tai, kad klapsi, bet toksai šiandien pavariau kem 5 kilus. Neblogai. Aišku, nebuvo ne vienos užtankos, tas bonusas. Ir jo, kem 5 kilus šiandien, tai neblogai. Turiu vakarienę, biški kitokią, vokišką. Kažkokie avinčirniai, ne avinčirniai, poisčiki, tomatė, sus. Nu, žodžiu, ragausim, o pusryčiam avižų košę su biškiai geresnė uogienė, turėtų būti skani, nes ten taip lemo toks džemas už eurą papigiai, čia normalesnė pasiėmiau. Ai, dar kalbant apie draudžiamus dalykus, tai prieš kelias dienas gavau ne protokolą, bet šaukimą iš gamtosaugos. Nu, čia jau jie mane pradėjo klibinti prieš pat kelionę. Jo, gal liko diena ar dvi prieš pat kelionę. Ir žodžiu prisikabino dėl mano video. 3 dienos miške. Panašu, kad irgi kažkas paskundė. Dėl žvejybos. Aš tenais žvejojau, bet ten labai buvo trumpas momentas ir tada man įkrito kamerą į vandenį, tada aš ten jau tą meškerį į šoną, tada ten kamerą džiuvint, bet vis tiek aš šį video įdėjau trumpą epizodą iš žvejybos. Nu ir tipo paskundė, kad tipo po to gavau raštą iš gamtosaugos, kad turiu pateikti, kad turiu įrodyti, kad tą dieną aš turėjau žvejo bilietą. Po to jie man skambino ir tas buvo gal 2 dienos iki kelionės, ar diena iki kelionės, sako, tu čia taip, sako, nu mums reikėtų įrodymo, kad jūs tą dieną, kai žvejojot, jūs turėjote žvejo biletą, ar tai galite kažkokį išrašą padaryti, ar ten kopiją to bileto, nu, žodžiu, ar iš terminalų išsitraukti.
Aš jau po to juos pradėjau traukti per dantį, sakau, jūs visiems skambinėt, kas į YouTube įdeda, kaip žvėjoja, taip pat ir Korsakui. Nu, tipo, mes čia gavome skundą, tai turime reaguoti. Tai aš taip ir palikau, nieko nesiunčiau, nes jau išvažiavau kelionę, plus ten lipdukų klijavimą baidarės ir visi kiti reikalai, aš ten visas susikasęs, dar čia gamtosaugas skambina. Nu, žodžiu, dabar va, dar prieš porą dienų dar gavau šaukimą, kad turiu atsiųsti, arba ten kažkaip, nežinau, kažkas bus. Na tai va, kuo toliau, tuo giliau į mišką, čia kaip sakoma. Bet dabar čia, kai atsinti prieš dvi dienas, tą šaukimą, tai tiesiog nurodytas, kad pateikčiau žvejo biletą, arba atvykčiau vietą prisistatyti, kažką pasiaiškinti. Tai aš jiems nusinčiau žvejo biletą, bet iš vasario mėnesio, kai mes su Edviu žvejojame lašišas, nes jie nesakė iš kokio video. Pas man yra keletą video ir iš žvejybos lašiša, ta prasme, jūroje. Tai aš tą nusinčiau, po to parašė, mums reikia iš šito video. Tai atsintė 3 dienas miške. Nu, nėra ko norėti 160 tūkstančių peržiūrų, tai tikrai atsiranda, kam neįtinka. Nu, tai va, turiu va šaukimą dėl žvejo bileto. Tai žodžiu, esu net ir kelionėje medžiojamas. Nu, ką padarysi? Ką, einu šildytis aš vakarienę, pavalgysiu. Ir jaučiu, smiksiu miegot, gal išeis anksčiau atsikelti, anksčiau susimontuosiu vlogą. Ir bėgsiu aš iš tos vietos, kol niekas ir čianais policijai nepaskambino. Nebloga viečiukė. Su panorama šiokia tokia, turėtų vakare užsidegti daugiau šviesų. Tai labai ačiū, kad esat. Ačiū, kad manęs neskundžiate gamtosaugai ir policijai. Tie, kurie neskundžia gamtosaugai ir policijai. Ir nepamirškite užsiprenumeruoti. Iki rytojus, bičiuliai. Čiau.